Sveiki, agro žmonės, mano vardas Darius, jūs įsijungiate agro reidą ir šiandieną sveikinuosi iš Šakių rajono. Kaip matot, man už nugaros stovi fantastiškai nuostabiai graži sodyba. Ten ūkininkauja Mindaugas su broliu, tai keliavom pasižiūrėti, kaip jiems sekas ir kuom jie užsiima. Šiandien vėjuota diena, tai planas iš tikrųjų buvo pafilmuoti purškimus, tai neaišku, pavyks ar nepavyks, nes pagal šukos negali spręsti, kad yra vėjuota. Tai keliavom pažiūrėti, ar pavyks mūsų šiandieninis planas. Bet prieš tai, jeigu dar nesubscribinat mūsų kanalą, būtinai tai kviečiu padaryti. Ir parašykit komentarą, kaip atrodo šiandien mano šukosina. Artūras yra šakiuosi. Jezus Marija! O žmona gazina, sako, važiuoju žmona smašinė, sako, prisivė kažkoks, tai ant šviesų savo pajungė, sako, ne, iš tau sako, ką daryti. Artūras, žiūrėjau. Pelningai grūdus parduodat? Ne, tai čia mažai kas pataiko, nu prisimė, nu aš nepataiku. Kaip ten sako, netepsi, nevažiuosi, ne? Taip. Vada yra nuo visų lygų turbūt. O esat turėję žalų, at, pavyzdžiui, kad išgelbėtų draudimas? Kiekvienais metais. Tai žodžiu, apsipirkom šiandien maksimui, vaizdžiai tariant, ne? Yra pavienių židinių, kuriuos reikia kontroliuoti, nes paskui bus jau labai brangus naikinimas tų žalių. Incelo būtent saugus sėjomainai galimas į trapsą ir viską. Tai kad jisai platų spektrą, vien skilčių pirkžiūrėjimą. Su kuriuo neima galbūt kiti panašus produktai. Manau, kad kaina konkurencinga, tai dėl to pasirinkom jį. Tie sensoriai pasiteisinęs dalykas jūsų ūkį? O jūs nuėjai pirkot? Jo. Be paramus, už savo pinigus, už savo tos nautilinius, sakykime, tos eksperimentus, galima ir sėjamai nusipirkti. Tai gražus čia jūsų ūkis, ar ne, žiūrim, vat, gražiai įsikūrė prie Šakių žiedą. Labai lengva ras buvo, nes bokštai matas, ar ne? Nu, patogiai vieta, kai reklam, nors papasakot, kur čia važiuoti, tai sakau, nu, kur atvažiuoti, tai papasakot, kur ir viskas čia paprasta. Prie žiedą bokštai. Taip. Labai lengva. Ir čia tas ūkis ant plyno lauko pastatytas, ar čia kažkas buvo prieš tai? Ne, čia buvo plynas laukas, dirbama žemė, tai nuo nulio pradėta ir viskas, kaip sakant, kūrės pabiškį. Oho, tai kiek laiko užtruko čia pastatyti tokį gražų ūkį? Nu, tai dar ne pabaiga, dar kuriamės dar vis, tai nuo 92 metų gal pradžia buvo, taip, 93, nu jo, 93 metais. Ir ką čia pirmą pastatėt? Ten tas pastatas, ten buvo karvidės, kiaulidės, ten viskas buvo, dabar jau aišku rekonstruota, ten gyvulių nelikė. Bet... O tai jūsų ūkis yra grūdinis? Ar... Dabar taip. O kodėl gyvuliukų nebeturit? Kas jau nori turėti šiais laikais, manau, kad nelabai kas nori turėti. Bet yra stato žmonės, ar mes plečias? Tai arba didelis, arba nulis tada. Išmažinė, neišgyvensi, o prisirišęs būtin nesinori. Tai. Nu taip, mes, kaip sakam, atpratom ir nenorim. A tai kada atsisakėt maždaug? Nu, kokius 70 metus gal turėjom, 8. Nu, turėjom. O, tai čia labai senai pradžiai turėjot ir, seniai, jo. Ir viskas, ne? Nes buvo variantas arba pleistis, tu prasme, 20 karių, arba didint, arba nutraukti, tai čia perspektyvos nematėm, tai tiesiog. Bet tokius turbūt didelis, nes matau, didelę sėmą turi, tai kiek hektarą dirbat? Tai čia yra dūkė, mano ir brolio Vidmantu. Dirbam 750 hektarų, tam būdu, ir nu, tai ta technika reikalinga didelė, kad greit apsidirbtum, nes tie orai tokie ir sąlygos, tai kad išvežiavai, žinai, kad padarysi darbą, tai taip paprasčiau. Iš didelio neiškrisi. Tai sėjamoje kėme pastatyti važiuosi sėti? Jo, šiandien planas po pietų važiuoti sėti, jeigu bus pradžioje normaliai, tai pabandysim, pradėsim. Tai po pietų sėti, iki pietų ką? Iki pietų dabar dar reikia nupurkšti. Matau savaigį, purkštuvą irgi didelį turit. Jo. Tai einam, pažiūrėsim, gal ką čia purkšit. Nu, einam, parodysim. Pupsi, ką dar turit? Jo. Kas tai, jau darot? Tai dabar nieko praktiškai, jis dabar 2 metai stovė, bet buvo turbūt, palauk, ne pirmas. Pirmą traktorį gavom iš bendrovės, tą tokį T50 turbūt. Tai... O tai bulviam kas nenaudoti? Bulvia kas kabinas? Ne, bulviam ne. Ar neauginat bulviam? Nu, dėl savęs, ta prasme. Taip, bet atvažiuodavau, nukast. Jo, bet buvo geras. O kodėl buvo, tai kuo jis dabar blogas? Kad nebeturi darbo jam? Nebeturim darbo, jo. Per mažas? Tiesiog jo. Mačiau džendyrai čia kėmė stovi. Kodėl tie džendyrai pasis? Tai todėl, kad dojus šalia visai per
prasme, 200 metrų ir mes galim čia servisas vietoj. Turite atskiras vartelis įėjimą. Visą sakant, padarė mums asmeniškai. Tai ką, dabar tą purkštuvą reikia pakrauti, ne? Jo, tai pildysim purkštuvą. Jūsų traktoristai tokie kuklus vis per kamputį žiūri. Kiek čia kolektyvo pasidirba? 5 šiuo. 5. Ir mechanizatorius ir? 3 pas bratką, 2 pas mane. Čia mano ūkis ten būks. O tai jeigu susipykstat, kaip tada? Tai atveriam tvorą tada. Ir viskas. Tai žodžiu, apsipirkom šiandien maksimui vaizdžiai tariant, ne? O tai kodėl tokius produktus renkatės? Yra kviečiuose, žeminiuose kviečiuose vienskilčių piktžolių, kurias reikia naikinti, kurios ne viskos sunaikinamos iš rudens. Ir šiandien purkšite, ne? Jo, šiandien purkšiu. Planas. Kokiu produktu? Incelo. Bayer. Bayer. Mūsų partnerio Bayer. Jisai skirtas prieš dėlisės, prieš perinį pašiaušėlį, kuris ateina ir tikrai problema bus ateityje ir dabar jau kai kuriuose laukuose turim. O pas jūs yra ta problema? Kai kuriuose laukuose, bet aišku yra pavienių židinių, kuriuos reikia kontroliuoti, nes paskui bus jau labai brangus naikinimas tų žiūlių. Mhm. O jisai incelo būtent saugus sėjomainai galimas į trapsą ir viską. Ir manau, kad kaina konkurencinga, tai dėl to pasirinkom jį. Tie sensoriai pasiteisinęs dalykas jūs sūkiai? Šiaip tai ant purkštuvų tai pirmas metus dabar tik tai susidėjau, nes turėjau prieš tai stacionarų ant traktoriaus, kuris ten išsilankstų, bet paskui vat, pamačiau informacijos, kad galima, yra tie vat, nešiuojimų, kurie kabinasi ant veidrodžių, jos galima ir ant traktoriaus, ant barstyklės ir galima ant purkštuvų. Mhm. Tai vat susidėjau šiemet ir trešiau, purškiau, laiščiau, tiksliau, kasą kintamą normą pagal biomasę. Ir vakar kaip tik purškiau augimų reguliatorius kviečiuose, irgi pagal biomasę, kur didesnį biomasę daugiau veiklios medžiagos dėjau. Tai žiūrėsim, manau, kad nu, toks įdomus žaisliukas, tiesiog manau, kad ateityje bus reikalingas. Brangus malonumas? Nepigus, bet mes jau turėjom tą stacionarų prieš 5 metus gal pirkę, tai mes tiesiog dabar pasikeitėm į nešiojimą. Kas čia atstovauja tokius įdomus? Aš pirmą kartą matau iš tikrųjų. Būtent šitos Cezarija tai agroplanas. Okay. Tai važiuojam, pažiūrėsim, kaip išpurškė tą produktą, ne? Galim, važiuojam. Tai į kokią lauką, Mindaugai, dabar važiuojam? Važiuojam į žieminių kviečių artistas veislį lauką, purkšim incelo. O kodėl tokius kviečius augina tokią veislę? Na, todėl, kad jinai ankstyva. Pakankamai ankstyva, pakankamai derlinga. O ką reiškia derlinga, tai pirmais metais auginat tokią veislę? Ne, jau mes auginam ją gal kokius 4 metus, tai vat, jinai iš tų ankstyvų, sakykime, negulanti, stabili. Aišku, nemėgsta atsiliavimo, bet dabar jau neatsiliuojam praktiškai, tai viskas su jie gerai. Tai kiek pernai pulėt vidurkintas veislės? Vairiai nuo 7 iki 9 tonų. O kokia našumo žemės, va, pavyzdžiui, šitam laukė? Arba jūsų ūkė, vidurkis, prasmenams? Apie 50 gal turėtų būti. Oho, kokius nustatymus šiandien rinksitės? Kadangi šiandien pakankamai jota, tai pasirenkam lašų dydį. Nu tai ten, sakykime, galima pasididinti, pasimažinti. Tai jeigu davam 4, čia purkšdu purkštukai. Automatiškai, kurie persingirės nuo greičio slėgio. Tai va, ir palaikys tą lašų dydį optimalų. Koks darbinės plotis sijo? 36 metrai. Ką tie skaičiai reiškia? Kiek litrų pakšim į hektarą. Tai ir važiuojam, pasižiūrėsim, kaip čia ta vėjuota diena sekas purkšti incelą. Bet mačiau, ne vien tą produktą pylė. Prie incelo dedasi lipni medžiaga, jo pomdaris liktais vadinasi, kuri, nu, prilipina herbicidą prie augalų. Tai jeigu vieną tą incelą purkštum, tai jokio efekto nebūtų, ne? Būtų labai silpnas efektas, nes vis tiek kiekvienai pagerint tą, sakykime, veikimą reikalinga. Kokio greičio optimaliausias su to purkštuvu purkšti yra? Na, nuo 16 iki 19 greičiau važiuojam. Dabar važiuojam 16,5, bet kadangi purkštukai injektoriniai, tai vėjas neturi didelės įtakos darbo kokybei. O kokio dydžio su laukai būna maždaug plus minus? O įvairiai turim ir hektarą, ir 80 hektarų lauką, nu, įvairių. Ar plačiai jūsų laukai išsidėsite nuo ūkio? Pakankamai kompaktiškai, aišku, yra keletą laukų, kur važiuojam 17 km į vieną pusę, į kitą pusę, bet pagrindinės masyvai apie ūkį išsidėsite. Tai kada ta incelo geriausia naudoti yra kokioje stadijoje augalo? Tai nuo krūmimosi
pabaigos iki antrų bamblių, tai dabar va, kaip tik tas, sakykime, ta stadija ir yra, kurią geriausiai naudoti. Aišku, reikia ir piktžolės nepražioplinti, nes peraugusios piktžolės paskui jau vis tiek sunkiai sunaikinamos. O tai kiek tos lipnios medžiagos reikia naudoti? Lipniaus naudojasi litras hektarui, taip užtikrinama kokybė, sakykime, galbūt to visų suveikimų. Na, dabar mes purškiam tik tai incelo, kadangi iš rudens buvo nupurkšta pagrindinės piktžolės, vienskiltis, dvieskiltis, tai kol kas su dvieskiltim piktžolių nematau problemų, tai kol kas prieš kitas piktžolės ir nedėjom jokių papildomų herbicidų. Žiūrėsim ateityje, jeigu reikės, tada kažką panaudosim, bet šiuo atveju purškiam tik tai incelo. O kodėl incelo naudojat? Tai kad jisai platų spektrą vienskilčių piktžolėjimą, su kuriuo neima galbūt kiti panašus produktai skirti prieš vienskiltis, bet pavyzdžiui tokius kaip dirsiai, pašiaušėlis, tuščioji viža, smilguolė, na, platus spektras ir tuo labiau jisai naujai atsiradęs, naujas produktas iš esmės. Tai galbūt ir neatsiradė tavo atsparumų šiam herbicidui, tai vat, bandom taip. Tai pernai bandėt, patiko turbūt? Jo, nes pernai vat, turėjau problematiškų laukų su peliniu pašiaušėliu, tai klausiau, ką daryti konsultantų, tai sako, vat, yra toksai produktas, tavai pabandyk, ir suveikia, principu suveikia. Jau aišku, pakankamai suvėlinta buvo purškimas, piktžolį neperaugo. Kaip jums šitas purkštuvas patinka? Jo. Purkštuvas yra nenaujas. Prieš tai turėjau irgi savo eigį Horšlyba 230. Kaip ir ką, buvau nupurškęs 110 tūkstančių hektarų. Aš jį pardaviau pernai su 160 tūkstančių hektarų. O šitas yra 17 metų, šiek tiek dėvėtas. Bet mūsų ūkį pilnai pakanka. Jis biški modernesnis, galingesnis. Sijų kopijavimas geresnis, tai ore viskas. Gali važiuoti iki 20 km per valandą greičiu. Tai. O kas jums yra svarbu, kad gerai kopijuotų ir greitai važiuoti? Jo, nes sąlygos tokios būna, kad nėra tų optimalių orų, sakykime, turi. Ar dar kad ant vėjo galėtumėt purkšti, ne? Sakykime, jo, kad išvažiuoji, padarai darbą ir žinai, kad be problemų. Tai bačka 8 kubų, tai užsitaisai praktiškai gali ten nuo 40 iki 80 hektarų plotą su vienu purkštuvu padaryti. Kiek incelo produktų reikia sunaudoti, kad pilną purkštuvą užtaisyti? Na, tai skaičiuoti reikia, jeigu norima maksimali 200 gramų, 10 kilogramų. Ar kalkina dirvas, rūkščiai dirvas pasis? Kad visas laukas ne, yra laukos yra tam tikrų vietų, kurias reikia kalkinti, tai nusipirkai kelias tonas būtent tom vietom pakalkinti ir efektas yra, tikrai. Jeigu rūkštį dirba, tikrai verta kalkinti. O kalkinat su kalkiam ar kokiais produktais? Kadangi, kaip sakiau, visų laukų kalkinti reikia tik tam tikras vietas, tai mes nusipirkam tiesiog kreidą. O kodėl kalkinę per ką išnuojo kalcitą? Nežinau. Tiesiog nepasireklamau, bet sakau, mūsų tas kiekis toksai. Jums ton fūrom nereikia. Ne. Beria tiksliai ten, kur reikia ir tiek, kaip reikia. Jo. O kaip tie žeminiai pasėliai žemojo pasius? Man pakankamai gerai. Rapsai yra keletą laukų, kurie numirko. Ten, bet ten yra, turim pasėlių draudimą. Pasikvietėm, ten reiks persit. Tai vat keista, bet vat tai būna kartais gyvenime. Mačiau atvažiuojant juk VH Lietuva lentelę pastatytą. Nu, draudimas yra draudimas, kaip ir visoji, iš draudimo neišgyvensi, bet be jo sudėtinga. Tuo labiau, kaip čia tie orai tokie nenuspėjami. O esat turėję žalų, pavyzdžiui, kad išgelbėtų draudimas? Kiekvienais metais kažkokia, tai vis tiek kažkas būna numirksta, kruša praeina, šalnus, pavasarinės. Tiesiog daug reikalų būna. Kokias šie stichijos dažniausiai būna? Pavyzdžiui, šiaurės Lietuvoje būna vėjai dideli dažnai, ne? O čia, pavyzdžiui, daina tie uraganai? Na, tai čia irgi išgulimas, sakykime, būna. Vėjas, šalimai, visokių būna. O bet pernai buvo rapse pavasariniai šalnus. Irgi pakenkė rapsam, tai kai kvietėm draudimą, viskas pavyko, viskas puikiai. Čia rezultatai. Plotas 894 hektarai. Čia šiemet. Kaip renkatės augalų apsaugos produktus, mane laizas išmokino, kaip teisingai vadinti reikia. Arba chemijos sandėlį. Ne chemijos, augalų apsaugos produktų. Atsiprašau, augalų apsaugos produktų. Pagal efektyvumą.
O kaip tą efektyvumą nustatot? Vadybininkas pasako tą efektyvumą, ar agroreidą pasižiūrėt ir nusprendėt? Aišku, pasako vadybininkas, nepatikė, pasiklausė kitą vadybininkų. Jeigu, nu, jeigu kalba apie tą patį, tada viskas ok. Jeigu kalba skirtingai, tai tada galvoji, kuris čia netai pakalbėjo. Na ir tiesiog pasimė pirmais metais kažkokiam tai mažam kiekiui, kaip pernai inicialo pasibandžiau. Jeigu viskas ok, tada naudoji daugiau, bet stengiamės kaitaliuotis veiklas medžiagas, kadangi tas neatsirastų pripratimas. Veikliom medžiagom atsparumas ten pikžūdėm ar tom pačiom lygom. Tai tas labai svarbu. Jums gerai, čia šakiuose turit Horšą atstovus. Greit servisas atvažiuoja, jeigu reikia. Iš kart. Greit, labai. Planai, Šakiai yra puikus miestas gyventi, nes yra visos kompanijos pagrindinės, kurios reikalingos. Ir kviečiam į Šakius įsikurti. Puikus oras pirmiausia. Graži gamta, platus laukai ir geri žmonės. Svarbiausia geri žmonės. Ar tu oras yra Šakiuose? Jėzus Marija! Ačiū jums labai. Stabiau žmona gazina, sako, važiuoju žmona su mašina, sako, prisivė kažkoks tai, ant šviesų savo pajungė, sako, ne iš tau, sako, ką daryti. Ar tu ūrą žiūrės? O čia sakėt, jūsų sodyba yra įkurta tėviškėje, ne? Jo. Ir tie beržiukai pasodinti yra jūsų, ne? Viskas mūsų rankų. Tai kiek metų tam ūkiai, tai tiek metų tiem ir beržiukam, ne? Jo. O tai kodėl tai žemės ūkį pasukot? Čia tėvai susigražinu žemę ir aš taip esu, tiksliau, studijavau radiotechniką, dar dirbau gamyklai Bangoj, televizorių gamyklai, metus. Bet paskui ten bankrutavo, o čia prasidėjo statybos, reikėjo košę nešiau, aš buvau atsakingas už ten ūkio statybos daug skėdinio, kaip sakant, mūrinimo padarymą. Tai va taip ir parsiradau į kaimą. O paskui visai patiko, taip ir likau. Ar džiaugėtas? Kartais džiaugiesi, kad visko būna. Kartais, aišku, dabar jau labiau džiaugiuosi, nes iš pradžių tai žinai, dabar tai vis technika tokia. Anksčiau tai buvo, va, tai 25 traktoris buvo, pirmas mūsų traktoris gautas iš bendrovės buvo tas MTZ 50-52 turbūt. Ten maža kabina, viena žodžiu, tepalai. Ir paskui nusipirkom tą 350 pusantrinį vadinamą. Ten kartais valandą, kol puskačių užkūrė, kad traktorių užkūrė, nu tai tokia, žinai. Ir atsidirbus ten 12 valandų, tik, kad paskui, kad tik tai nieks kokio tai durno klausim neužduoti, nes galėtum užmišti ten, to prasme, viskas dulkėse, viskas, nu, tai žinai, visko buvo. Pradžia, taip sakant, pirmi 10 metų tokie buvo kūrimus ir juodo darbo. Dabar tai čia, sakykim, jau viskas sudėliauta, sustyguota plus minus. Aišku, vis dar mokinamės, perinam į naujas technologijas, tiesioginės į jaus, veltam savi iššūkiai, savi reikalai. Taip, bet tai taip ir įdomu, nes monotoniškas darbas neįdomas darbas. Jeigu dirb pagal vadybas ir suviliautus tuos visus grafikus ir taisyklės, nu, tai tada ne. Bet, pavyzdžiui, jūsų kaimynas Artūras yra kategoriškai prieš beariminę technologiją. Kiekvienam savo, matai, jisai irgi, nu, aš nieko prieš, jeigu jam taip gerai. Ne, taip sakau, nu, vat, vienu turi poziciją už, kiti prieš, tai kokius jūs pliusus matot? Darbų mažiau, tiesiog, va dabar čia yra laukas pasėti tarpiniai, atvažiuosim, pasėsim ties ir viskas, visas mūsų darbas. Aišku, ir iššūkiai su pikdžiuliam yra, bet sakau, nu, darbas toksai, kad pasėjai tarpinius, pavasarį nuglifosuoji ir pasėjai augalą. Bet atsiranda kenkėjų, ar ne? Atsiranda... Jo, yra. Derlius gali būti mažesnės. Jo, yra iššūkių tikrai, reikia sijaumai nusistėliauti, reikia nepaskubėti. Nu, ta prasme, yra čia reikalus, kau, iš naujo pradeda mokintis ūkininkavimo, vis ne. Tai reikia atsargiai, reikia nepulti, nes ta čia galva, kad mes visko gali prisidaryti, prasme, jeigu pasižiūrėjęs filmukų ten ar prisiklausęs pasakų, polisė tiesė, tai viskas, laba diena, kaip sako Artūras. Ir tą sėjimą pirkoma tiesioginės jos 12 metrų, nu, kad padaryti greitai darbą. Tiesiog, netgi, aišku, tai 12 metrų ant pausų ūkio, tai čia, kaip ir, sakytų, perteklinis reikalas, bet atvažiuoju padarai, tuo labiau ta kaina nebuvo tokia didelė, nuo 6 metrų ir 12 metrų,
bet tai yra visai technologiškai kitas sėjamoji. Ar jis nuėjo pirkot? Jo. Be paramos, už savo pinigus, už savo tos nautilinius, sakykime, tos eksperimentus, galima ir sėjamai nusipirkti. Labai gražiai šiai įsikūrė. Parodinės ūkis, ar nesat gavę jokių apdovanojimų? Seniai, kažkada tai trečią vietą sulaimėjęs metų ūkių, ten tos Lietuvos, kaip buvo dar rinkimai. Oho, tai jeigu pirmą vietą nori laimėti, kas turi būti baseinai jau sustatyti? Tai žinau, tiesiog turi būti gal žinomesnis ar geresnis, nežinau, tiesiog. Va ir sėjimo, 12 metrų važiuos čia, ne kaip kalbėjom. Jo, bandysim nusistyguoti ir... Įvažiuosim, pasibandysim, nes šiaip gal dar pakankamai dreigna, nu, žiūrėsim, reik bandyti. O džendyrai, matom, ne pirmos jaunystės, kodėl nekeičiat, turbūt labai patikimė, ne? Vienas dalykas jo patikimė, kitas dalykas, kaip sakau, mes ne taip intensyviai nedirbam žemės, tai jie tokie reikalingi labiau, nu, tais momentais, kuris ten grūdus išvežt ar kažką tiesiog paskust, jie mažai valandų išdirba. Tai pirkt naują modernų neapsimoka ekonomiškai. Jau geriau, jeigu trūksta kažkokį, tai yra planas pasinuomoti mėnesiui per jau pjūtę. Bet jeigu ekstracijų dažnu atveju sunku būna išsinuomoti. Ne, tai aišku, reikia planuotis, reikia, žinau, ne tai, kad šiandien sugalvojau, duokit man rytoj traktorių, be abejo. Bet būna taip, žinot. Vartūrai buvo. Ketvirtain sugalvojau, penktain traktorius kiemė. Va tai žinausim, ką kreipiasi, reiškia, Artūras rado pakankamai gerą firmą. Tarp kitko, mes irgi su jais pernai buvom apkalbėję, bet primetėm, kad įsisuksim kažkaip, tai su savo turimais ir neprireikė. Susveiko, ne? Jo. Išėmėt vėl toks planas, nu, realesnis, kad jau gal tikrai reikės. Tai kreipsim jis. Rekomenduojam, faini žmonės ten dirba. Jo. Matau, prie džendyro turit prisikabinę grėderį, ne? Taip pat ir kelius savo pasitvarko dar, ne? Jo, tai vis tiek aplinkui tie laukų keliukai ir, sakykim, yra kur. Po žiemos pavasarį reikia palyginti, nes turim čia tokį tvenkinį, sakykime, kur važiuoja žvejai, nežiūrint į orą, į sąlygas ir iš malą keliuką, tai paskui patys išklimsta, skambina, galite atvažiuoti ištraukti. Tai niekada nemaniau, kad žemdirbėjai su protesto akcijom pasikels savo įvaizdį. Jo. Tai manau, kad man pavyko. Reikėjo būti mandagiem, tiesiog, ne? Taip. Aš sakau, ten buvo ne protestas, o festas. Na jo. Jis visi su šypsena, visi linksmi, žmonės ten vaikus į traktorius kilnuoja, pasakoja apie techniką, apie žemės ūkį. A čia ruošia sėklą, ne? Jo. Kokią sėklą ruošiat? Dabar miežius suliklai. Valom, beicuojam. Neperkote, ne? Patys ruošiat. Dalį perkam, atsinaujit. Dalį patys. Kokios talpo šitie bokštai yra? Iš viso čia 2400 telpa, tai 2500, vienas tūkstantinis ir vienas ten mažesnis biškėlė. Pelningai grūdus parduodat? Ne, kaip vis laik nepataikai. Nepataikot? Ne, tai čia mažai kas pataikai, nu prismė, nu aš nepataiku. Viltis, ūkininkus, ten variklis, ne? Mums tą anegdotą reikia išmušti, aš galvoju, kad ten tas rapsas, kai bus 5000 paskambėk, nu da, palauksim, tai vis laik būna. Vis kažko tikėsi, bet realiai. Einam pažiūrėti, kaip tą sėja. Sėjama kažkokią mandrą turite, ne, pažiūrėsim. Jo, tiesiog didelė. Kaip ten sako, netepsi, nevažiuosi, ne? Taip. Vada yra nuo visų lygų turbūt. Užtenka tų 400? Tai tiek nereikia. Nereikia? 12 metrų sielkų užtenka 300 arklių. Ok. Nes, nu, čia principė, ką, viskas prapjauna ir pasėja, viskas, visas darbas, tai... O tai kam tas vada 40 čia, jeigu naujas sėjimai? Ne, tai viską reiks sutep, viską kiekvieną. Nesu solidolo, su vada 40 tep, tada ne? Sterlioj labai. Supratau, kam tu bačka čia, ką tu? Yra padarytas laistymas į vagutę, tai galim pilti beleką, skystas trašas, biologinius produktus, nu ką sugalvojam, tą pilam. O ką šiandien pilsim? Šiandien pilsim biologinius produktus, huminės rūkštis, prie sėklos tiesiog pagerins sudygimai. Supratau, ką sėsit? Pradėsim nuo vasarinių kviečių. Kokia veislė? Zenon turbūt. Zenon. Gerai, o tai kuom ta sėjamo yra ypatinga? 12 metrų,
25 cm tarp poilės. Atrodo toks, kaip ir irgi prieš pirkdamas taip abejojau. Nes nu, platus, matyt, laukos kviečiai tokį su tarpais yra. Mhm. Bet viskas gerai. Yra, tai yra tiesioginės jau sėjimui. Yra vagučio atvalymas, patraukia šiaudus, sakykime, iš vagutės, kad švariau pasisėtų. Plati, paprasta, lengvas prieimas, trys bunkeriai, plus skystų sudarė, tai... Ai, tai minėjot kažkaip, esat turbūt vieni iš pirmųjų, kuris įsigijote, ne? Jo, antri Lietuvai buvom jo, kurį įsigijom. Mhm. Bet tais pačiais metais. Tik ką, Mindaugai, ačiū už pasakymą turbūt, netrudom važiuoti jums toliau dirbti sėti. Bandysim. O mes važiuojam montuoti, ne, kad greičiau agro reido žiūrovai galėtų pamatyti, ką mes šiandien nuveikėm. Gerų vaizdų. Ačiū.